Labas, draugai. Kai suprantu, mane matot, girdit, gut, gut. Okay. Mes vėl čia, laikas greit bėga, 75 laida, ačiū už jūsų pliusus. Čia tokia kaip tradicija tapo, kad jūs jau dedat pliusus, turbūt kiti, kas mūsų žiūri, turbūt arba kokios video YouTube'e, turbūt galvoju, ką aš šneka pas tavai kažkokie pliusai ir taip toliau. Todėl kas nesupranta, visas šios video, kuris matot YouTube'e ir arba dar bet kur, jos yra transliuojamos gyvai, tai yra, nėra teksto, nes kažkada kažkas mane komentavo, kad tu tikriausiai ten skaitai visą tai, negali tiek žinoti, dėja, aš neskaitau tai, būtų per daug paprasta. Aha, ir viskas vyksta visada gyvai, viską matot YouTube, jokį tekstą. Todėl 75 laida, tikėjausi šiais metais pravesti 100 laidų, bet nespėsiu, kaip suprantu jau, kiek čia dar išeis, dar vienas, jeigu taip net visas savaitės tas, tai apie 10 gal. Bet vis tik tai tas 100 skaičių aš noriu pasiekti, kad būtų lygiai po 25 kiekvienos laidos, tai yra santykiai, tai yra verslas, tai yra jaunimui ir tai yra asmenybės mastas, savijugda, asmenybės tas toksai progresas. Taigi tokias po 25 video, būtent ta tema. Manau, tikrai turinys pakankamai stiprus, ne visiems prieinamas, bet kaip matau, Lietuvoje tikrai daugiau tų žmonių, kurie domisi tom, supranta, kad jie pasirodo ne viską žino, pasirodo ne kiti kalti, kad jie nėra laimingi ar sėkmingi. Todėl smagu, kad prie to prisidėti, tą didinti skaičių žmonių, tą kiekį, jeigu taip galima pasakyti. Taip, okei. Taigi viskas gyvai, viskas nesurežisuota. Iš tikrųjų, man atrodo, kad aš nerežisuoju to, neskaitau, o man parašo arba komanda temas, arba paklausia, apie ką kalbėsi, taip, bet ką, kas populiariausia. Ir pasako temą, ar aš ją kalbu. Ir man niekada negalvo netėjo, kad gali būti, bet iš tikrųjų prisiminus, kaip aš mokinausi universitete ar kažkur, iš tikrųjų dėsiu tai taip, skaitu iš knygutės. Ir tada aš nesuprasdavau, kas čia blogo, dabar supratau, kad tai yra blogai, kai 20 metų dėstai ir viskai tai iš tos pačios knygutės, tą patį, plius minus su mažais pokyčiais, tai sudėtinga. Suprasti, aišku, jaunam žmogų, kad... Taip, taigi, pas mus šiandien santykiai, bet dar noriu tokį pasakyti įvadą, kol dar visi jungiatės. Gal pasidarysit arbatas ar kavos. Žmonės dažnai sako, kad aš žinau. Bet yra toks suvokimo, to žinojimo, yra daug tokių laiptukų. Ir jūs turite irgi tai savo taikyti, aš savo tai taikau. Jeigu aš sakyčiau, turiu pasakyti, žinau, tai aš jau taip gyvenu, tai patiriu. Nu, sakykime, aš žinau, kai užsidirbt milijoną, tai aš jau jį turiu. Jeigu aš sakau, kad aš žinau, aš nežinau, nes aš tave turėčiau. Tai reiškia, aš tik tikiu, kad aš žinau, arba aš manau, kad žinau, taip toliau. Tai yra, nu, atsakys, koks skirtumas didžiulis. Ir jūs dažnai šnekate su žmogum ir kažką pasako, tai sako, aš taip, taip, aš irgi tą patį galvoju, arba aš taip suprantu, visokai, tu nesupranti, tu tik pritari man. Mesgi šiandien kalbėsime apie santykius. Tu tik sutinki, bet tai nėra tavo gyvenimo būdas, tai nesi tu, tai nėra tavo poelgiai. Tu tik sutinki, dar net nepriimi. Todėl aš visų padaręs testą 7 su supratimo žmogaus lygiai. 7. Tai yra, kur žmogus jūs klauso, paskui jis ten girdi, paskui jisai supranta, po to jis priima, paskui jis transformuoja save, paskui pradeda daryti. Ir paskutinis tai yra rezultatas. Nes jūs žinote, kad daug žmonių, nu dauguma žmonių dirba, daro, stengiasi, bet rezultato nėra. Nėra tos 7 laiptuko, 7 pakopos, kur va tas rezultatas. Todėl, jeigu jums įdomi šią temą, jeigu išėjęs čia su manimi, laikai, pasidalinimai, širdutės, bet ką, galit piktukus, ką nors dėti, nesvarbu, parodykit, kad jūs aktyvus ir važiuojam. O, labai smagu, linkėjimai iš tiek šalių, iš tiek miestų, super, ačiū draugai, labai fainai, labai fainai. Labai fainai, visiems labas, labas, važiuojam. Žiūrėkit, norėjau iš pradžių, kadangi laida turi laisvą formatą ir tą laidą nustatau taisyklės aš, kas iš tikrųjų galbūt ir lengva, bet to pačiu sunku, nes reikia pati savę laikyti rėmuose, pačiam savo statyti kažkokius reikalavimus,
Bet norėjau, žinokit, pradėti taip juokingai, bet paskui supratau, kad šitą video gali pamatyti daug žmonių, kuriems tai bus kažkoks filtras blokas. Žinau, kad jums nesvarbu, nes jūs mane žiūrit gan ilgai ir gan ilgai ir suprantat, kad koks aš žmogus, ką aš darau, kiek aš duodu, kiek aš kiekvieną dieną stengiuosi duoti žmonėms, šiaip savo, šiaip, bet su turiniu, ne šiaip pasisakyti ar pakritikuoti, tiesiog duoti kažkokius sprendimus. Todėl aš galiu leisti savo ir jūs žinau, kad atleisite man, jeigu aš trolinsiu, jeigu aš ten pasityčysiu ir aš norėjau šiandien pradėti apie tokius, žinot, čia santykiai. Na gerai, leisiu vis tiek savo. Gerai, kad mano laida. Jo, jūs dar jungitės, matau daugėjo jūsų. Tarkim, norėjau tai pradėti, man žmona jokiasi iš manęs, sako, nu sako, nu jie, nieko nesako, sako, tai kaip nori, sako, čia aš net neklausiu, sako, gali manęs neklausiu, daryk, ką nori. Sakau, labas, mėlėjai. Tebūnie su jumis šviesa. Šiandien aš per laidą skleisiu meilę, taiką ir šviesą. Jau juokinga turbūt. Moteris tai tokios dieviškos būtybės, kurios nusileido ant žemės, kad šis pasaulis taptų dar gražesnis. Vyrai tai tokios stiprios sielos, kurios atėjo apgaubti savo šilumą ir savo drąsą įveikti visus sunkumus. Kaip iš tikrųjų fainai klausyti. Malonu. O, matau, jau žvengiat, ne, čia kitaip negali būti, jeigu nesijokiat, ne? Iš tikrųjų malonu klausyti, bet dabar atsakykite man, ar tai gali pagerinti jūsų gyvenimą? Tai tampa narkotikų. O čia rimti dalykai. Šeimos skiriasi, žinokit, ne tik dėl Evgenijos, taip irgi taip pat yra. Nes kai žmogus sako, tai aš kažkokią tai pelkę pataikiau. Aš su to žmogum jau 10 metų nemyliu, kodėl aš esu, kodėl aš jį skriaudžiu, kodėl aš jį žaloju, kodėl aš save žaloju. Bet čia tas blogas netoksai. Bet yra geras įsiskyrimas. Aš nustabus, aš karalius. Mane moteris nevertina. Nesvarbu, kad aš uždirbu 700 eurų, bet aš ne to atėjau. Ten dar kas nors, suprantat. Nesvarbu, kad su vaikais nesutariu, aš tokia siela. Nesakau, kad pas mane geriau, kai aš taip jo pasakau, ką, tai viskas, ką tu gali? Tai nesakau, kad yra geriau. Tiesiog kitaip, reikia suprast, koks jūsų stilius. Jeigu jūs mane iškenčiat, Ginta rašo, kad tokia irinizuota seminaro pradžia patiktų 99% klausytojai. Ginta rizikoji, Ginta urbaitėtienė. Atsiprašau, rizikuoji, negali sakyti iš visos, nes reikia padaryti reitingus. Aišku, aš irgi taip dažnai sakau, 99% nerealizuoja savęs. Nu, bet čia akivaizdu, kad tai yra galima išeiti ir paklausinėti, žinot, nu, čia nepaklausinėsi. Jūs tikrai 99% klausytų žiūrovų, ne, jums tikrai tai yra juokingi ir jūs suprantat, kad aš netrolinu ir aš visada padėsiu ir aš visada atsilipiu, jo, į pagalbą šauksmą ar bet ką. Net mane reikia prašyti, aš vat, sėdžiu čia ir darau tai, nors mane to niekas neprašė. Bet yra žmonių, kurie užeis netyčia ir jiem atrodys, kad iš jų tyčiais, iš jų gerų ketinimų ir taip toliau. Bet, žinot, turbūt ne šiaip savo tas posūkis, kad gerėjas ketinimais, kur ten tas kelias, ne, į kokią vietą. Nors gal irgi ten gal nėra taip blogai. Kaip prisimot, kažkada sakiau, kad kodėl blogam žmogui pragaras yra blogai. Taigi blogam žmogui, kuris daro blogus darbus, tai pragaras yra rojus. Nes taigi laukia velnės, ne, ar ten kažkas, kuris už blogus darbų darimą jį apdovanos. O už gerų darbų darimą, tai bus rojus, kur ten Dievas apdovanos. Ne, nu koks nelogiškumas. Taigi, okei, gerai, visgi. Šiandien tokia plati tema, pabandysiu aršiai išsakyti savo nuomonę, nu, kuri galbūt ne viena nuomonė, nes kadangi per mano gyvenimą praeina tūkstančiai žmonių. Tūkstančių žmonių su jų likimais, su jų problemom, su jų džiaugsmais, su jų degradacijom, pakelimais, jų santykių, jų šeimos, aš tai matau, stebiu ir iš esmės aš galiu kaip ir tokius jau statistiką turėti. Tai visgi, kasgi yra ta vyro prigimtis, galim pradėti nuo vyro, ne? Kas yra vyro prigimtis? Taip, reikia būtinai atsižvelgti tai, kad tas vyras yra su moteriu. Pažiūrim, kas yra vyro prigimtis, kam jis įskirtas, kas jam lengviausiai gaunasi. Nu, kas paprasčiausiai lengviausiai gaunasi vyrui. Ne ta, ką jį išmokino, ten mama, tėvai, sociumas, visuomenė, ne, ne, ne. Kas iš esmės vat, gaunasi, ne ta, ką mes manom apie vyrą, nes dabar, kai aš pradėsiu kalbėti, aš tikrai švelniai, bet, nu, aš 100% garantuosiu, 100, ne 99, kad dauguma žmonių, daug žmonių, kurie matys šitą video,
bus labai daug jo, tų balsų galvoje, tų tarakonų, kad ne, taigi kaip, daug tokių paaiškimų ir pateisinimų, kodėl galbūt aš neteisus. Bet tai nereikia sutikti, reikia analizuoti, nereikia nesukom iš visų tik, nei su manim, nesukom, reikia analizuoti tai. Todėl aš aišku kalbu ne taip, kad nuomonė ar man patinka, nepatinka, aš labai ilgai apie tai galvoju, analizuoju, domiuosi, bandau, darau, stebiu, kaip kiti daro ir tik tada pasakau. Todėl galbūt tai yra dauguma atvejų labai sunku kontrargumentuoti tai, ką aš sakau, kad pasakyti, kad aš neteisus, nes tai būna taip kažkaip logiškai, paprastai, nesubjektyviai, sakykime, nors aš sakau, vis tik tai čia mano nuomonė. Taigi, o matau, Asta parašė, kad medžioti vyrams. Taip, iš esmės, nu taip, tai reiškia, kas yra vyras? Vyras gyvena tada, kada jisai ką daro? Gyvas jisai, kada? Nu pasakyk, kada jisai gyvas? Gyvas jisai, kada kažką kūrė. Ja? Gyvas tada, kada jisai laimi. Gyvas tada, kada jisai alfa patinas. Gyvas, kada jis dominuoja. Jeigu padarykite atvirkščiai, nekuria, nieko nedaro. Nenori, nesinori su tokiu vyru būti. Ne? Ir tokiu vyru nesinori būti. Jeigu jis nedominuoja, nu tai vaizdžiai, sakykime, nu negali būti super dominantų numeris vienas pasaulyje, ne, sudėtinga, bet sporte, versle, pinigų skaičiumi, nu galima dominuoti, ne? Bet iš esmės, kai jisai nėra, nu, nėra laimingas, jis nieko nepatiks. Sau pats jis irgi nepatiks. Čia aišku vėlgi, žiūrėk, gal tik tarakonas būna, nu bet tai nesvarbiausia, va čia tarakonai šneka, aš kalbu esminius dalykus. Esminius dalykus. Ne tai, kad man, žinot, patinka tokie fainiai, malšvenus, tokie grubus, nepatinka. Tai yra tarakonai. Tarakonai šneka, neklausykit jų. Taigi, nugalėti, įveikti, laimėti. Viskas, kas susijęs, sakykime, su agresija, ja, su tokiu, su tokia energija, bet tokiu ekspresyvumu, ne, su tokia greičiu, su jėga, ja, su įtaka. Ja, su valdymu, kontrolę, mano priklausyti. Ir jūs taip galite visios moti ir vyrai sakyti, kai, va šitas kietas, ja, šitas ten aršus net gal šiek tiek, netoksai. Nešneku apie tos, kai būna, žinot, jaunimai, paaugliai, ten ja, nori, ne, mušasi ir taip toliau, tai yra nu kitokie dalykai. Aš kalbu apie normalų, subrendusį vyrą, kuriam ten, tarkim, ten, nuo 30 iki ten, nežinau, kiek tik norite, ja. Bet kuris jau nu, pamatęs gyvenimą, turi patirties, pabandęs ir jis, nu, sakykime, susiformavo adekvačiai. Prisiima atsakomybę, neša tą naštą, nesiskundžia, ne, daro, nepasiduoda, nesustoja. Va tai yra vyriška. Viską kitą, jeigu jūs tą paversit į minusą, tarkim, pasiduoda, nedaro, ne lyderis, nedominuoja, nekontroliuoja, neatsako už savo veiksmus, neprisiima atsakomybės. Bet dabar žiūrėkite, dabar apsukam dabar kitą pusę, nes neišeina tik apie vyrą kalbėti, reikia palyginamai. Dabar žiūrėkite, moterį apsukit. Vat ką aš pasakiau, vyrų blogai, pažiūrėkite. Moteris, neprisimo atsakomybės. O kokia problema? Ką, tai už ką? Už vyrą? Už verslą? Už ką? Ne, namai, vaikai, už savo grožį, tai čia tai kokia čia atsakomybė? Čia natūralu, jo? Nedominuoja. Ne problema. Ne lyderė. Ne problema. Suprantat, kaip yra? Labai viskas, nu, žinot, dieviškai yra viskas labai subalansuota. Todėl, kad mes netokie patys. Ir idiotai žmonės, ir idiotų idiotai, ir kengsmingi mokytojai, kurie sako ieškoti panašų į save. Mes vienodai mastom. Idiotai. Papildymas turi būti. Jeigu aš ieškočiau savo žmonas, ar nežinau kaip pavadinti, toks kaip aš turėčiau gyventi su Gevgenijum, su vyru. Tai kaip jis mane kompensuos? Kaip jis papildys mano ten trūkumus, šlifos juos, gerins, kaip jis darys tai, ką aš nenoriu daryti, kas mane žlugdo? Suprantat? Nedominuoti, nekontroliuoti, jo? Nelideriauti, tai yra mane žlugdo, o moterį ne. O moterį sako, tai kodėl? Aš nenoriu jausti įtampos, aš nenoriu prisimti atsakomybę ten už šeimos, gėrį, išlaikymą, pinigų uždirbį. Jinai nuo to įtampo, taip, jinai gali išgyventi, jeigu nupradė pavirsti vyrą. Kaip ir vyras gali pavirsti moterį. Taip pat. Čia tik tai viskas yra šitie esminiai dalykai. Todėl labai paprasta.
Bet sudėtinga, kodėl? Nes pasaulis mums išpudrino smegenys, kad, nu, žinot, vyras irgi gali būti tarakonas šnybžio. Tai ką aš dabar turiu vienas čia uždirbti viską, tai ką, jinai ne žmogus, a, jinai irgi žmogus, o tai jinai nori būti savarankiška, tai ką, dabar turi čia prašytis mane, duok man tie 20 eurų? Ne, šikniu tu, duok kiek jinai nori, o ne 10 eurų. Duok kiek nori, uždirb, eik, nugalėk, eik, padaryk kažką, kad to nebūtų klausimo, ką davinot per kalėdas. Prana, tai yra, šiandien buvo šis bairis. Nu gerai, nepasakiu. Bet esi, va, čia yra dalykas, bet aš imu vėlgi, aš imu, sakykime, aukščiausią suvokimą. Yra toks darma, toks yra dalykas. Aukščiausias suvokimas, siekėmybė. Siekėmybė. Klausimas, aišku, kas iš mūsų jos nori, bet čia yra siekėmybė. Aišku, nemalonu išgirsti mano žodžius, kai žmogus sako, nu tai ką aš dariu, mes su žmona dirbam, tarkim, dalinamės būti, dalinamės pinigus, sakai, bet ko jūs norite, kur jūs norite ateiti? Kaip ir man jėkinga, kaip bus mus kažkokie mokymai, kaip išlaikyti santykius. Aš nenoriu išlaikyti santykių, nenoriu, kad jūs išlaikytumėt. Ką ten išlaikyti, jūs turite judėti kitą lygį, geriau, daugiau visko, smagiau, linksmiau, geriausnis viskas, santykiai, emocijos, energija, ten seksas, viskas yra smagiau. Ar jūs norite taip, kaip buvo kaip pradžioje, kiti sako, nes viskas dar suprastėjo, nusiridėno žemyn ir nori dar tą išlaikyti. Čia ir yra tas priėmimas religinis, žinai, nu okei, tai buvo ne dievo valia. O tas yra toks, kad kai nėra taip, ir tai yra labai patogu valdymo organam. Pakėlė mokesčius, ne problema. Dabargi net girdėjau per radio, aš nežinau, čia gal, aš tikiuosi čia bairis. Jeigu dovana, vat jūs padovanos dabar, tarp kitko, nu aš nemėgstu kalbėtum tėmą. Politika, religija ir ten karas, tai kar taip toliau. Jeigu jums davanoja dabar kažką, tai reikia, nežinau, ką man padaryti, reikės tada jokinga. Jeigu davanojat, pavyzdžiui, žmonai savo kalinius, kurie kainuoja 2,5 tūkstančių eurų, jūs turite deklaruoti dovaną ir sumokėti mokestį. Nu, čia apie radio kalbėjo laidą, tai, nu, nežinau, ten nebuvo jumaristinė laida. Tiesiog, kad va dabar toks, būkite budrus, paprašykite čekio. Kosmosas. Tiesiog kosmosas. Kas vyksta. Bet mesgi susitaikysim. Ne, nu čia, žinai, nu nieko. Reikia išmokti gyventi. Šildymas pabrango, reikia išmokti taupyti. Prisukit radiatorių. Yra daug būdų, galima Delfi 15 paskaityti, kaip galima sutaupyti ant šildymo. Aha, apsirenk šilčiau, užsidėk 6 kojines. Idiotai. Nu, aš tiesiog, aš kitaip nemoku kalbėti, žinokite, nes, nu, aš vadinu viską savai žodžiais. Dabar klausimas, ką daryti? Ką daryti? Tai reikia žinoti, kaip gali būti. Nes negali nueiti kažkur tik, kur nesuprati, kas ten tavęs laukia. Negali nuvažiuoti į Kauno miestą, jeigu tu nežinai, kad toks miestas egzistuoja. Ir kai aš sakau, kokia yra vyro prigimtys, moters dar nepaliečia, bet jūs jau supratot, ne, kad balansas. Tai kai jūs nesuprantat šito, jūs nežinot, kur eiti. Gerai, dabar jūs kartu galbūt rimtai uždirbate abu pinigus, neužtenka vieno atlyginimo išlaikyti šeimą. Okei, bet jeigu jūs eisite tenai, jūs nueisit. Jokių būdų nesakau, kad moteris čia būtų nabadu, jeigu neužsidirbtų, bet ten kitokie instrumentai. Jo? Aš kalbu apie esminis prigimtį. Aš negalvoju apie mūsų pasaulį, žinau, kad tarakonas pašinimdės. Gyvent gerai reikia, arba kur surast tokį vyrą. Pradžiai reikia tapti tokią moterį. Tokia moterim, pradžiai. Jo, nu ir vyro atviršiai. Čia, žinokit, nėra blogų gerų. Viskas veikia abi pusės. Taigi, grįžtam. Palaukit, pažiūrėsiu su komentarus, nes čia aš įsijausiu. Nu, labai svarbi tema, čia man, aš matau, kaip tai yra. Nes santykiai yra viskas. Ir čia santykių laida, ne vien moteris vyras, čia yra santykių su viskom. Ir jūs matote, aš jau 22 laidą, vien tą tiemą kalbu ir turbūt greičiau dar 2222 laidas pravest, nes tai yra. Nu, čia amžinas klausimas, nes per santykius mes augam, per santykius mes degraduojam, per santykius mes lobstam, turtėjam, bankrotuojam, būnam laimingi. Tai yra viskas santykis. Todėl čia, žinokit, nu, ne viskas taip paprasta, bet taip, okei. Okei, gerai, o, smagu, fainai. Taip, pažiūrim, kokiu gal turit. Ingrida sako, kad Evgenijau, čia tik mūsų kartos, taigi vyrai gali būti. Jaunosios kartos vyrai jau kitokie. Taip, faktas, bet, nu, žiūrėkite. Jie ne kitokie. Tiesiog tas dominavimas, lyderystė,
perina daugiau ne į fizinę jėgą, o į protinę. Jo, nu protinę tiesiog. Dabar nereikia primal snukio. Pas tave gali būti apsauga, ne, kaip pavyzdys, kurie tai apmokė, bet tu dominuoji kitai. Galbūt finansiškai, gal kažkur, todėl šiek tiek keičiasi, bet vis tiek dominantas tas, o tas lyderis, jis išlieka. Tiesiog, tai yra, nu taip, nu tai anksčiau ką, tu pasidruži lasdą didelę, reiškis, ten eini primuši kažkam snukį. Jo, kaip pavyzdys, atimė ten gražesnė moteriai, nu tarkim, sakykime, ten ar penkias moteris prasinišė namo, nes tu kietas, ne, nu kaip pavyzdys, paskui pas tą daugiau vaikų, tavo gentį didesnė, tu įtaka didesnė, tavo jėga pučiasi, tu lyderis, tu kietas, tu realizuoji save, nu kaip pavyzdys. Dabar pasakyk tai, pas tave galbūt 100 restoranų. Ir tu, jokių problemų, okei, bet pas tave konkretų, griežtą kontrolę ir nedaug dėvė, kas mums bus nepagal tave, nes nu žlugsiu. Ir tu gali už daug daugiau nešti atsakomybę. Parantat, kaip tas pats Facebookas, kuriame jau sėdi ten milijardą žmonių ir, nu, sakykime taip, Markas Zuckerbergas, sakykime, žinau, aš visokios teorijos sąmokslo, ten kam priklauso, jisai ten CRU ir taip toliau, principas aš pasakoju. Jisai neša už mūsų, kad ten nebūtų porno, kad ten nebūtų smurto, kad ten nebūtų kažkokio kiks mažodžių, jisgi švarus. Nu, aš nematau, bent jau, nes aš neieškau, bet, nu, jis švarus. Nu, aš negirdėjęs, kad kažkas matytų ten porno, ar ten bjaurybių, ar kažko dar. Nu, gal galima rasti, bet, nu, aš negirdėjęs ir nematęs pas. Tai įsivaizduojat, kiek reikia, kokiu reikia turėti ego, kad sakyti, ne, mano, Facebook'e, mano, nebus to. O Google'as, pavyzdžiui, jisai kitoks, ne, ten gali viską rasti. O Facebook'as švarus, nu, Twitter'is, ja, dar kiti. Taigi čia yra irgi dominantas, kad vat tai bus, ne kitaip. Pranat, va čia yra tokias taisyklės. Ir negali tam padaryti pakeisti. Ir negali, ir išmes, užblokos tave. Čia irgi ta pati. Čia tas pats. Ir nereikia Marko Cigibergo. Ir jis įtakoja milijardą žmonių. Ir dabar mus, 200 žmonių, mus dabar irgi įtakoja. Ir valdo. Ir dabar gali sakyti, aš nenoriu, kad Evgenijus vestų. Ir išjungtų. Ir nieko nepadarys Evgenijus. Nieko. Suprantat, kas yra vat, vyriškumas? Ne. Bicepsai, ne raumo, nemokėjimas nuskriaus silpno mažą, jo, tarkim, parodyti ten kažkokią tai, čia aš tai išmalsiu snukį, taip toliau. A va tai padaryti. Man tai aukštesnis lygis, negu išmals snukį. Daug aukštesnis, manau, jūs irgi taip pat. Taip. Nu čia Artūras rašo, kad svarbu turėti subalansuotą gyvenimą. Kad paskui galėtum kontroliuoti ir dominuoti. Nu, iš esmės taip. Iš esmės, Artūrai, taip. Bet turėti jau, nu, neišeina turėti. Nu, mes siekiame vis daugiau balansuoti. Net tarkim, mes visi pakankamai, nu, dabar žiūrėkite, jūs pakankamai gerai gyvena. Geriau negu Afrikos, jo, vaikai, žmonės. Jūs sėdite dabar geriat arbatą, žiūrit YouTube'ą, Facebook'ą, čia dalyvaujat lūdėžę, surit laiko. Pas jūs šaltuvė yra maisto, pas jūs yra apšildymas, švietimas, elektra, internetas, tai yra daug. Ir tai yra balansas, jūs jaučiasi, bet jūs norite daugiau. Reiškia, suprantat, tai dėl sėkimybė vis daugiau. Kitaip mes jaučiamės, kad mes mirštam. Ok. Neringa rašo, kad nedaug tokių, kaip jūs teisingai kalbat. Neringa, pradėkite jūs kalbėti. Aš visada skatinu. Pradėkite jūs irgi kalbėti. Nesutiks, ne viską irgi taip pat teisingai sugebėsite paaiškinti, galbūt pradžio supratimas yra. Padėkite man. Padėkite. Nu, Deimantė sako, gerai, kad viena, sako, esu, ką aš dirbu, tik savo ir vaikui. Man irgi, kiekvieno gyvenimas, va, man irgi, aš norėjau apie tai pakalbėti, kad o ką daryti, jeigu aš vienas, o ką daryti, jeigu aš ten su vaiku, o ką daryti, jeigu aš 6 kartus įsiskyrusi ar įsiskyręs. Nieko, patys mes savo padarom tą svajonių gyvenimą, kokį norim. Ir tai netrukdo mums būti laimingiems, realizuotiems, nėra problemų, jeigu mes save čia nebaudžiam už tai. Kad Dieve mano, kol aš nevesiu, ar kol aš neturėsiu 3 vaikų, ar milijonų, ar namo, aš nelaimingas žmogus. Va čia problemos, čia lygos, čia blokai, čia nu, tiesiog baisus gyvenimas. Jūs laisvi gyvent kaip norit, jūs niekas negali pasakyti, neklausykit to, kuris sakys, moteris realizuoja tik taip, kaip prigimdo 15 vaikų, o tada, ne. Tad nėra. Aš kalbu apie prigimtį. O kaip jūs ją išreiškit, ką jūs darysite, čia jūsų reikalas. Tiesiog čia pasirinkimas yra. Bet pasirinkimas čia turi būti. Vidumi. Turiu žmonės yra milijonieriai, nusišauna, ten, nežinau, nusižudo.
yra, sakykime, taip, alė vargšai, kurie mažai turi, gyvena kaime, ten juos orkliukų, pasitinka saulėtikį, ne saulėlydį, saulėtikį, taip, saulėtikį, pasitinka, ir jie laimingi, gyvena 100 metų. Todėl čia vėlgi klausimas jūsų, bet ašgi negaliu pasakyti, nu, gyvenkit kaip norit, svarbu jūs laimingi, ką tai reiškia? Aš kaip vat atrolinau, jo, tai būnė su jumi šviesa, mano vaikai, tai jeigu lašiai čia spinduliai jūs, jūsų sielas ir jūsų širdis prisipildo meilės, gerai, aš noriu, kad prisipildytų mano širdis meilė. Noriu, kas nenori iš jūsų, visi nori, kaip jie pripildi, ko jie reikia, kad jinai jausiusi pilna, ko, o šito nepasakys tie, o aš sakau paprastus, paprastus dalykus. Būties reikalus, ne, o tai yra būtys tokia, ne, o tai yra nebūtys, ne, aš būtys irgi taip pat. Mes esame, žinot, aš iš vis laikau taip, kad norą mes ne patys sugalvojam. Nu, yra tie norai, kur ten, žinot, tėvai įdėgia, kad tu turi būti toks, visuomenė, žmona, kaip man, ir aš kaip džiaugiuosi, kad aš neklausiau ir nepasidaviau, tam, nu, kada tu susirasi normalų darbą, kada tu gausi diplomą, kada tu kada nusiraminsi, tai reikia normaliai gyventi, ir aš galvoju, kodėl mane tai kabina, kodėl? Ne, mane, mane, čia kitiem galbūt gerai, man, todėl, kad jūs turite žiūrėti, kas jums, kas iš jūsų eina. Ir tada jūs pripildysite, todėl aš sakau, kad yra norai mūsų ir ne mūsų, tai vat, kurie mūsų, tai yra nuo Dievo. Nuo Dievo, jūs negalite dabar vat, atsakyti savo, uždrausti savo, kažką rytoj užsinorėti, negalite. Jums gali rytoj taip kažko užsinorėti, kažką nu pamatyti, susipažinti, padaryti, nežinau, įsigyti, jūs negalite to valdyti. Negali. Yra tokie dalykai. Taip, aišku, jūs matot reklamą, nu, tai ten kitas dalykas, čia ne jūsų noras, ne? Bet yra taip, kad tu nori kažką tokio, nori, ir jūs vat, nuo to kankinatės. Ir aš vat, iš šitų kančių galiu jūs išvadoti. Nu, uždrausim ten kažkokio dalyko, ar ką negaliu, bet vat, iš tų vidinių, iš sielos, kur eina, kad norisi kažką padaryti, norisi kažką daugiau, ką neaišku, vat aš šito užsiemu. Tam, kam gerai, nu, tai viskas okei. Kokių problemų? Trys datos. Pirma, kada gimėjai, antra, kada mirėjai, ir trečia, kada palaidoja. Nes miršti dažniausia ne tada, kada palaidoja. Tai va, todėl čia, bet čia ne maniškiai, čia ne jūs. Taip, okei. Ingrida rašo, dauguma vyrų jau užleidžia moteriams dominavimą visose srityse. Taip, ir grindžia tai lygiomis teisėmis. Taip, nu, aš dabar vat, vis tik tai pratęsiu tą vyrišką prigimtį, mes dar turime pusvalandį. Matot, vyriška prigimtis yra tokia, kad jisai yra tas, į kuris, nu, kaip sakyti, ir tuo pačiu sieną, ir tuo pačiu nugarą. Jo? Tai yra nugarą neatsuka, bet už nugarą slipėsi. Tai yra, jis yra tas, kuris kovoja, kontroliuoja, eina į laimį, bet tuo pačiu ir tas, kuris saugoja. Va tas labai įdomus toks dalykas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vyras visada sukurtas yra tam ir jis visada taupys energiją. Jis visada eis pačiu lengviausiu keliu. Visada eis trumpiausiu keliu. Ir iš tikrųjų tai yra puiku. Tai yra ir gerai, nes jeigu ten vyras įdėtų, galvotų, medituotų idėją savo ir ten... Žinot, tai čia nelabai kas ir pasidarytų šiame pasaulyje. Bet gerai, kad yra normalių vyrų, kurie eina ir daro. O ne jam reikia pasiruošti, jis guli ant sofos, ieško savęs, niekas jį nevertina. Nusimena, nu keltų šikną savo, eik daryk ką nors. Nu ką nors daryti, eik ką nors. Bet nu, yra tokių. Čia aišku, vėlgi, nu čia moters problema. Nes taigi jos gyvenimas įtinka, vyrui pačiam tai nėra blogai. Dažniausiai, kad tai iš moterų išgirsti. Vyrasgi nesakys, aš taip kenčiu, guliu ant sofos. Žiūriu tėliką, geriu alų, tokia kančia, jis nepasakys. Aš negirdėjęs nuo vyrų, kad jis tai pasiskūstų, bet nuo moterų girdėjęs. Nu, iš vyrų kitų dalykų girdžiu. Jis irgi tai supranta, bet reikia atskirti, kas yra kas. Supranta, kas yra kas. Atskirti. Taigi, vyrų yra ta apsauga. Tai yra, jis pasiruošęs, bet kada į mūšį. Bet kad pasiruošti, jis turi taupyti energiją, nes nieks nežino, kada tau reikės tos energijos. Ir todėl jis niekada stengiasi savęs neišaikvoti. Stengi savo netiduoti maksimaliai. Tai yra, jis toks ekonomiškas variantas. Jis visą toks yra. Todėl moteris dažnai stebi, kodėl vyrui taip mažai reikia. Jis ten gali vaikščius tuo pačiam keliam 15 metų. Tai ne dėl to, kad jisai durnas arba nemadingas. Dėl to, kad nu, prigimtis. Todėl jis ir tingus iš esmės. Jeigu galima nedaryti, vyras nedarys. Nu, taip yra. Aš galvodau anksčiau, kodėl taip yra. Nu, kodėl taip yra. Jo? Aišku, ten yra asmenybės mastą, pilietiškumo, ten yra daug tokių dalykų, bet iš esmės, kodėl taip yra? O moteris, jinai negali nedaryti. Jinai negali nedaryti.
Jo, bet to pačiu jos mokėjimas lauk turi būti, pas jie dvi pusės yra. Ir jinai daro, gražina, keičiu užuolaidas, patalynės, ten taip jau servizas ten nusibodo, šitos lėkštės negražios, vyras nesupranta, sudužo, keiti kitą. Nu vyrai, nu sakyk, aš neteisus. Kas keitė, kada nors vyrai, parašykite, kas keitė. Šitos lėkštės jau 4 metai su mumis, reikėtų pakeisti, negražios. Nu, čia genealogiška net. Nu nežinau, gal aš klystu, bet aš nepažįstu tokių žmonių, vyrų. O moterį pastovėja kas nors, negražu, reikia persunti baldus, taip toliau. Kodėl? Matot, nu mes skiriamės. Skiriamės. Todėl vyras, jisai yra ekonomiškas. A moteris šito nesupranta. Ir jis sako, eik, ką nors padaryk. Tarkim, jis sako, ką guliu, taupau energiją. Nu, tiesiog jis taip nesupranta, kad tai daro. Bet jis sako, o gal reikės į karą. Nu, todėl tas toks pasakyti, ką nors padaryti, jam netinka. Jis problemų sprendėjas. Moteris, susitirokit savo pirštą, kai grumosit vyrui, tu tink. Jis problemų sprendėjas. Melosios, nesukuriat problemų. Vyras nekils nu, sofas ir teisingai darys. Jis turi spręs problemas. Tam jis skirtas. Blogas apšvietimas padaro ledinės lempas. Blogas asfaltas kreivas. Eina iš asfaltuoja. Mažas būtas. Eina užsidirba nupirka didelį. Problema. Ir jam nuo to kaifas. Pažiūrėkite. Ar moteris yra laiminga, kai jis sprendžia vien problemas? Niekada. Kokia moteris sakė grįžo? O, taip daug įsprendžiau problemų. Ne, ne, ne. Jis bus pervargus, jis grįš, o, negaliu, man reikia poliusio, man reikia vonios, man reikia ten, tų, ten visokių nesąmonių, kuris prisipila ten kažkokios, jo, nu, ką nors visokių nesąmonių, ne, kai vyrui reikia dušas, pagulėti, viskas. Nu, jeigu labai reikia poliusio, tai su draugais nuvaryti laus išgerti, ne, viskas, jo, atsijungti, ja, tarkim. Kaip pavyzdys, primityviai, bukai, į teatrą vyra nelabai poliusies visai, čia jau jam įdomu nueiti, jis nesakys, o moteris nueis. Ja? Todėl vyras yra, iš tikrųjų, jis yra, bet jis taupo ne dėl to, kad jis skupas, todėl, kad jam gal reikės kariauti, gal reikės laimėti, dėl to tokia, sakykime, ne, prigimtis. Nu, tikiuosi jūs pagaunas šiek tiek kažkiek, aš noriu pasakyti. Aš tai aiškiai suvokiu, bet labai sunku taip apibūdinti. Ir moteris dažnai nesupranta, jeigu, pavyzdžiui, kažką reikia pakeisti, jis užklijuoja, jo, užlietoja, susako su izoliacija, ne, jis sako, kodėl, negražu, koks skirtumas, svarbu veikia. Taip, aš suprantu, kad, žinai, čia aišku, toks tinginystės nu, pateisinimas, kad, na, eik užsidirk, nupirk naują mašiną. Bet suprantat, problemos įveikimas vyro prigimtis. Ir jeigu mašina ten sudaužia, tai sueina problemas prias, pats remontuoti, dar daugiau sulaužo, ne? Arba ten nueina kodas rozietė pakeisti, tada visam name dingsta elektra. Jis problemą sprendžia. Moteris užduotys parodyti jam didesnę problemą, kad jis jaustųsi laimingesnis, įveikęs ją. Bet čia yra daug, daug subtilių dalykų, kaip jį motyvuoti, kaip jį girti, kada girti. Vyro niekada negalima sakyti, kad tu gražus, tu fainas, tu ten pats toksai protingiausias šiaip savo. Negalima, sužlugdysit vyrą. Jis pavirs į moterį. Bet moteris negali pavirsti, jis pradės įdėti ant sofos, tinginiauti, nes jis sakys, taigi aš geras, taigi aš fainas, taigi aš gražus, taigi aš protingas. O reikia, kai jis padaro, tik tada girti. O kadangi moters energija, dėkingumas, meilė, grožis, tai yra vyro kūras, jis norės dar daugiau ir reiškia jis daryti. Nu, čia aš pasakau iš mokykloj. O, padarom šiandien akciją, man su taversas ABC patiko. Draugai, ką manote apie tokį gerą pasiūlymą ir vėl jūs subendrinti? 400 eurų dabar kainuoja iš mokyklos kursas, kur aš irgi pasakau labai labai išsamiai apie vyro moteris santykius, bet aišku iš tokio konteksto. Ne tokio, kaip ten meilės laiškus rašyti. Čia, nu, dieve mano. Bet esminius dalykus. 3 mėnesiai, 24 pamokos 48 valandos internetu, va tai vakarais, pirmadienį, ketvirtadienį. Dabar 400 eurų kainuoja. Atves draugą ir tu mokėsi tik pusę kainos. Komandai, dėkite nuorodą iki rytojus 12 valandos. Ateikit. Jums bus va taip va, su manim tokie mokymai. Todėl ties vyru, aš manau, ne taip, čia galima, aišku, be galo daug kalbėti, bet manau, tokias gairės supratot. Žinau, kad nelengva. Nelengva tai suprasti, nelengva tai pritaikyti ir pakeisti, jeigu jūsų santuokai 20 metų ir tarkim, jinai negerėjo tos ten paskutinius 5 metus suprasti ir dabar ateiti taip ir kumščių trenkti, ar čia iš moters pusės, ar iš vyro, tai yra sudėtinga, nesakys, kad čia prisiklausė nesąmonė. Bet vis tiek viskas jūsų jėgose, kaip sakyti, čia yra viskas jūsų galimybėse.
Ir jokių pasiteisinimų. Arba jūs darote tai ir gyvenimas gerėja, arba jūs nedarote ir bus prastai. Nu tiesiog. Toliau. Gerai, dabar moters prigimtis. Moters prigimtis iš esmės, nu, visat, aš gal kitaip net pradėsiu. Kaip moteris auga, evoliucionuoja, kaip jinai progresuoja kaip asmenybė? Neužduosiu tokio gal klausimo, nes atsakysiu pats, bet jos sugebėjimu priimti. Nu, žiūrėkite. Visos jūs, nu, kaip ir vyrai, bet visos moteris, nu, jos, nu, kas nenori būti didesnė moterim, tai yra, nu, karalienė. Kas nori būti pelenė? Nu, turbūt nesakys, nori būti pelenė. Arba nori mažai turėti. Nu, tai jau, žinokit, psichika kažkas blogai, nes moteris sakė, aš noriu didelių namų, šviesių namų, didelės šeimos, aš noriu, nu, natūralu. Jeigu jūs sakot, ne, man daug nereikia, jūs savi melojat. Jūs melojat savo. Turiu, tikiuosi, mano, kažkas čia žiūrit, visi nemelojat. Ir sakot, noriu. Nėra galbūt tai, kaip aš noriu, bet aš noriu. Tai noro, aišku, neužtenka. Tai, taigi, todėl moteris sugebėjimas priimti tai, ką jie duoda. Aišku, žinau, kad daugelis kažkas vėlgi ten kažkas sakys, o aš nesakyčiau nuo Ferrari ir taip toliau. Ten tokia nelengva technika pamatyti, ar tikrai esi pasiruošusi tam Ferrari, kailiniams arba skrydžiui Maldyvus. Čia dar yra kitas dalykas, nu, aš gal paminėsiu, bet esminis dalykas, moteris auga per priėmimą. Dauguma moterų jos nepasiruošusias geram gyvenimui. Jeigu jai duos ten 10 tūkstančių, jinai atsidės ir sutaupys ir gyvens taip pat kaip gyveno. Jeigu ką nors sakys, kai einam į restoraną, jis sakys, o čia labai brangu, gal einam ten. Tai yra moteris, kuri negali priimti, nemoka gyventi pilną širdimį, kuri nepasitikė savim, kuri nėra karalienė, jinai susispaudus, jinai silpna. Suprantat? Ir tai yra iš tikrųjų, nu pasakyk, kad nėra taip, jums gal tai buvo, jums gal buvo anksčiau, dabar jūs sakot, aš jau didesnė, bet jeigu jūs pažiūrėtumėte kitą, sakys, o ta kokia čia nagla. Vis kiekvieną žiemą naujį kailinį, vis vyras čia man išnaudoja. Barakūda. A ne? Nu ką ne? Patrolinti kaip kartais gerai, arba su draugiam pašnekėti. Šitą matėjai. Bet tai rodo jos sugebėjimą perleisti per save. Ta energija. Tai nebūtinai pinigai. Tai, nes vyras duoda ne tik pinigus, vyras duoda ne tik tai. Jis duoda ir tokio pačio masto dydžio problemas. Štai ko moteris dar bijo. Nes reikia ir ją suvirškinti. Čia atskleidžiu tokia labai tokia nemaža paslaptį, nes dažniausiai būna, aš tikėk už vyros milijonieriaus, ai, čia buvo bairis, nu, čia geras. Gal vertėtų pasakyti. Aš dabar neprisimnu. Aš niekada nekomentuoju YouTube, bet šį kartą nesusilaikiau, nes tą temą aš prieš 3 metus sakiau, kad atsiras labai daug mokymų, kaip susiras vyro milijonierių. Tai yra vyro bankomat. Ir aš sakau, tada aš pradėsiu daryti mokymus, kaip susiras prostitutę. Tiesiog aš sakau, nu viskas savai žodžiais. Ir aš tą pakomentavau. Reiškia, į tą ten, kad kaip suras vyro milijonierių. Sakau, tai tada padarom kaip atsvarą, kaip suras žmona prostitutė. Nu ir man ten parašė komentarą ir net į laišką parašė, kad Evgenijau, aš maniau, kad jūs išmintingas vienas Lietuvoje, vienas iš pinigiausių Lietuvos vyrų. O dabar jūs gal mane nesupratot, tai čia ne taip yra ir taip toliau. Ir jūs neatsakykit man, o atsakykit savo. Draugai, žinokit, aš jau senai peraugo tą lygį, kada nesuprantu tokių dalykų, kai žmogui, jeigu tu pritarė, tai tu saviškis. Bet jeigu tu pasakai tik tai, kad tu nesutinki, tu iškrenti iš tų kretų. Tu jau nemaniškis. Nepasiduokit tokiem, ir jeigu kad nors taip darot, pagaukit save. Jūs neteisės. Žmonės turi turėti, jie gali turėti bet kokią nuomonę, jie neprivalo jūs palaikyti. Jie neprivalo, jeigu 100 kartų laikino jūsų video, kaip ir mano, po to nepaspaustum laiką, sakė, tu nusišneki. Ir sakysi, oi, tu idiotas, nesupratai, kad šneki, tu turi teisę savo nuomonę, reikia gal pagalvoti, o gal rimtai aš čia nusišneku, gal tai yra blogai. Ir aš iškart buvau išbrauktas turbūt, nu aš jokauju, nemanau, ten tikrai faini žmonės, tikrai ten viskas gerai, bet aš žinau, kad aš kalbu kaip, imu kaip pavyzdį, nuo ko atsispirk, kaip būna. Ir aš jau išbrauktas blogas, aš ne šviesolis, jau ne šviesus, nes aš pasakiau tik tai prieš, nesutikau. Jau, mane, štrinsim. Tai aišku, mane neįstrinė, turbūt nežinau, bet čia nespecialiai mes darom. Tiesiog, nu, va, taip suformuota visuomenė. Toks pas mūsų aplinka tokia. Nu, taip, maniškiai, ne maniškiai. Čia šviesuliukai, tai šviesuliukai tai yra tie, kurie pritaria man. Tie šviesus. O tamsus, kurie nepritaria, visas šviesa ir tamsa, viskas. Viskas, daugiau nieko nėra. Bet iš tikrųjų yra kitaip. Yra universalios tiesos, yra dėsniai.
Senam, yra ta tokia, ne, bendrinė tiesa. Ar asmeninė, subjektyviai. Nu, čia toks prisiminiau dabar, iš tikrųjų, tas toks įdomus dalykas. Jo, žmonės, nu, ne visada. Ne, aš atrašinėsiu laišką, nei ką, nu, taigi čia iš vis. Taigi, kur sustojau? Moteris. Priminkit man, palaukit, pažiūrėsiu komentarus, prisiminsiu gal. Moterim tinka klausyti. O, Vytautas sako, nori gyventi be problemų, gyvenk su vyru. Ne, Vytautai. Čia kitaip, Vytautai, sakau tau kaip vyrui, bet matau, ten viskas gerai su šeima. Bet vyras, jeigu nori turėti problemų, gyvenk su moterim. Taip, čia faktas, bet tada tu auksi. Nes jeigu nėra tada kam, draugeliam tu ir taip tiksi. Nu, koks tau draugelis pasakė, kad pas tave prasta mašina, pas tave bloga karjera, tu mažai išdirbi, tai jam 100 metų. Paskolink iki atlyginimo, su vyrais, nu, taip, aišku, mes kaip berniukai, galbūt ten, aš ten stipresnis, ar ten geresnė mašina, tas yra, bet čia yra tik dėl moterų. Jeigu būtų negyvenama sala, kurie būtų tik vyrai, jie varžytųsi galbūt, tokių prisigalvotų visiškai nesąmonių. Pas ką lygesnis, ne, kokios, nu, visiškai nesusijęs su realizacija, su kokiu progresu, nu, kokiu nors nesąmonių, kas spjaus toliau. Nu, taip, tas matot, prigimtis, jinai yra. Bet, nu, tiesiog jinai be prasme, be moters. Nes moteris žemina, moteris priema. O, prisiminiau, ką norėjau pasakyti. Vis tik tai viskas veda vis tiek per tos, ne, tiesos bendrinės. Taip, ok. Ok, taip. Kas keikiasi, bus išblokuoti? Taip, ok. Taigi, moteris, čia vyrams nepatiks, kaip ir ten buvo, ne? Moteriams nepatiko, ką apie vyrus kalbėjo, tai kad tada moteris galinosi palaukti, kaip aš dabar turiu tą vyrą motyvuoti, kaip jis turi būti didesnis, ką padaryti taip, kad aš dirbu tiek, kad man nereikėtų dirbti. Iš esmės, tu jos užduotys, jis sako, nu jau ne, aš nebūsiu priklausomu nuo vyro, aš jį nemaldausiu pinigų, tarakonai. Dabar vyro tarakonai, dabar klausykit. Klausykit, moteris asmenybė, nors kalbėjau apie moteris, bet čia reikia klausyti ne tik moteriam, bet ir vyram. Bet ką jums reikės daryti? Pas jūs tarakonai daugiau. Ja? Jeigu jinai nesugeba priimti, jinai maža. Jeigu jinai kukli, daug nereikia, jinai maža. Ir jinai neprogresuoja, neauga. Ir jinai nebus laiminga. Reiškia, kiekviena moteris turi didinti tą sugebėjimą paimti. Jeigu jūs šnekat, brangiosios mano, kad ne, aš nesakyčiau 10 kailinių ir Ferrario, nesąmonė. Duodu instrumentą. Jeigu jūs to priimat, jūs tą matojat, jūs su to važinėjat, jūs apie tą svajojat, jūs jau einat, žinot, kiek jis kainuoja. Nes kaip galbūt apie verslą ir visur, aš noriu ten, pavyzdžiui, pilies su vynoginu, gerai, kur, kokie kainuoja. Niekada nežiūrėjau, niekada nesidomėjau, nemačiau, nebuvau ir nenakvojau. Nors dabar už 70, aš vat rytoj gal įskrisiu į Milaną, 70 eurų kainuoja bilietas pirmiausia gal. 7 eurų. Nuvažiuok į tos pilies, pasivaikščiok ir grįžk. Bet niekada tas nedarė. Reiškia, nėra to noro. Nėra. Va čia jums testas. Ir vyrų taip tarp kitko taip pat, bet moterį čia daugiau skirta. Ar tu matoji, ar tu eini. Žinokit, aš galiu paimti daug moterų, kurios sakys, aš verta, einam į kokį burberį, einam į dvius brolius, nu čia Vilniuje tokias pratuvės. Einam, kur, tai aš ką eisiu, ten kainos rankinuką 2000. Tai kam tu pasiruošus? Rankinukų iš dirbtinės odos, nes tu kukli, tau daug nereikia. Bėk nuo tokios moters reikia, vyrai, bėgti. Nesužugdys jūsų gyvenimą, nesakys, guliek čia man. Va čia tau nupirkau su nuolaida sūrio, su biškį padžiuvusią doną iš to krepšelio, kur jau ten sunešiot ir pelytės biškį pavalgė. Ir padarysiu su muštinuką, aš taupy, aš už savo nolį mano taupy. Ką dar galim sutaupyti? Tokio gyvenimo jūs norit? Jūs taip norit gyventi? Tai dėl ko jūs atėjote čia? Su šiom galimybėm pasaulyje? Jūs galit gyventi kur norite? Užsidirbti kiek norite, kad visos jūsų idėjos, kurios dabar jūs turite, jos jau yra padarytos ir žmonės milijonieriai, tie visi darbai, kuris dirbo, sako, šefas, blogasis šefas, bosas, nemoka daug, tos darbus atlieka, dirba žmonės, gauna 100 000 eurų į mėnesį, pasakyk, kad aš neteisus. Aš teisus. Bet koks versas, kurios pasižlugo, yra žmonės, kurie klesti. Kur problema? Čia.
tarakonai. Tai yra jūsų įsitikinimai, blokai, mintys. Toliau, aišku, aplinka, žinių stoka, trūkumas. Ir todėl moteris, brangiosios, būkit alkanos, būkit barakudos, nežinau, kas yra ta barakuda, jėkingas toksai. Čia man įdomu, visada turbūt, nežinau, man tai labai jėkingas toks dalykas. Nu, čia daug yra tokio apie tą dalyką, kad tai kalba ir moteris, kurios pavydi tom, kurios turi daug, o jos neleidžia savo turėti, paprašyti, pareikalauti, sakykime, ne, nėra to vertos, iš tikrųjų vertos, nekalba, kalbėti galima. Ir vyrai, kurie nenori moterim duoti, yra tingus, nenori savęs realizuoti ir sako, o kokia barakuda, čia jie į Paryžių skris, briliantus davano, ta, barakuda. Na, aš susirasiu normalią moterį, kurie duona numesiu gabalą, nesidės ir tylės, o jeigu ką dar ir snukį duosiu, ašgi vyras. Sakykit, nėra to. Tai manau, per televizorių prisižiūrėti galima tokio gyvenimo. Bet ar nemanau, ar jūs tą norite? Nu, nežinau, jeigu norite, tai tada nežinau, ką daryti. Taip, ok. Daina, ką moteris turi padaryti, kad vyrą padarytų sėkmingų? Vietoj to, kad susirastų milijonierių, jų tokia taip. Va, tai jeigu būtų mokymai, kad kaip padaryti savo brangiausią vyrą milijonierium, o tai tokius mokymus reikėtų eiti. Bet dėja, tos moteriškaitės, jūs negalės jūs pamokinti. Nes kad pamokinti, reikia tokia būti. Reikia būti bent jau vyro milijonierių žmona. Tada galim pamokinti. Kaip ir jūsų pardavimo specialistai, kurie uždirba 2000 tos suknisto eurų kaip pardavimo specialistui mėnesį tą. Ir jis eina jūs mokinti, jis negalės išmokinti jūsų susidirbinigų. Negalės. Supranta, todėl nu, tai yra akivaizdu. Žmogus turi būti iš tenai, kad jis uždirba daug, jis uždirbo, moka pardavimus, taip toliau, ar ten įmonės, tu nesvarbu, kad jis susijęs, perleidžia per save kažkokią tai, tam tikrą srautą pinigų, gerai gyvena. Dabar labai yra gera daug instrumentų, tai yra Facebookas, yra Instagramas. Ir jūs galite pastebėti per tai, kai ten kažkoks pardavimų specialistas ar ten santykių kažkur, jūs matote, kad, žinot, nu, ne pinigai yra rodiklis, bet jūs matote, kaip atrodo, ką kalba, kur keliauja, kur polisiauja, kuom džiaugiasi, pyragaičių. Oi, kaip valgiu skaniai, super nuolaida, mergaitės, ateikit. Tokį gyvenimą jūs norit. Aš visą noriu pasakyti, tai tik tiek jūs galite. Aš tai žinau, ką jūs galite. Aš tai žinau. Aš turiu tiek pavyzdžių, aš tiesiog tiek turiu pavyzdžių, kaip žmonės prašyka, būtent taip ir pasakysiu ir sakau. Dar kartą, prašyka savo potencialą ir gyvenimą. Ir kiek žmonių esu padėjęs ir stebėjęs, kurie, nu, taip išauga. Per 2-3 metus jie pasiekė tokio kosmoso. Jūs nesivaizduojate, tiesiog mistiškai, bet jokios mistikos. Nes jis daro viską, kad ten nueiti. Absoliučiai viską. Pas jos nėra bet. Pas jos nėra, nu, galbūt. Pas jos nėra, nu, ne visiems. Pas jos nėra nieko. Jis sako, kaip. Viskas. Nėra kito, nėra atgal jokio atsakymo. Kaip? Eik tenai ir eina. Neklausia, kada, kodėl, dėl ko, kiek tai kainuos, tai gal nesako nieko. Tiesiog nueina. Taigi. O, Ernestas gerai, Stasilionis, rašo. Einam iš mokyklą, man reikia draugą. Va, prašau, kopiruokitės. Vat man tas kooperacija patinka, nes mes esame pasaulyje ne vieni. Kažkas sako, aš vienišas. Nu, kaip tu gali būti vienišas, dieve mano, 7 milijardai žmonių. Nu, kas su žmogui sugalvo? Aš vienišas. Nu, kaip, kokį nori, gali surasti ir idiotą, ir protingą, ir išmintingą, ir bomžą. Tu gali, ką nori susirasti. Kaip galima vienišu būti? Aš nesuprantu kažkaip. Bet, nu. O, geras klausimas. Evaldas sako, kainuoja truputį nemažai, o jei nepadėsiu pamokos. Evaldai, nepadės. Nepadės. Nes pamokos nepadeda. Padedi tu pat savo. Jeigu tu darai viską, ką aš ten pasakau. Viską. Va dabar aš kalbu, tai čia dabar, kas pas jūs yra? Pramoginė laida? Tai yra, koks buvo? Triračio šou. Nu, kažkokia laida buvo tokia.
Dviračio šou turbūt. Nu, absoliučiai totaliai bulšėtas. Nu, apie nieką. Tai ten, nu, ar gali padėti dviračio šou, Evaldi ar kiti, Evaldi, tai čia ne pirmas, tai tik pavyzdys, geras klausimas, jo? Nesupyk. Normalus klausimas tavo. Tai yra adekvatu. Todėl aš duodu garantiją 3 pamokų, pažiūrėsi 3 pamokos, jeigu tau nepatiks, aš tu gražinu 100% atgal pinigus. Nu, aš žinau, ką darau. Todėl, Evaldai, tik vat, kopirokė su Arniestu viršukį tik tavęs, susimeskit, ateikit, 3 pamokas, pažiūrėkite ir sakysit, ne, čia ne man, čia ne sąmonė, aš viską žinau ir galėsit susigražinti pinigus. Iš 2000 žmonių komandą parašykite, kas susigražino pinigus. Aš žinau tik 2 variantus, kai žmogus atsigulė ligoninė dėl kažkokios priežasties, o kitas išvažiavo dirbti, ar su fūru, ar kaip, nu ir sako, man per sudėtingo žiūrėti, nors mes net audio failus jums nusiūsime, brangus mano, audio įrašą, kad jūs paklausytumėt. Jeigu jūs neturit galimybės ateiti pamokas, nors privalom ateiti ir dalyvauti ir būti, mes matome, kad jūs ateinat. Kad paskui nesakytumėt, nežiūrėjot, net nebuvot, man nepadėjo. Na, čia neprasisuksit, nors mes neverčiam, mes neprašom ataskaitos, nes jūs saugia. Todėl 3 pamokos, pažiūrit, sakot, ne man, jokių problemų. Kokia rizika? Jokios rizikos. Bet parašykit komandą, man įdomu. Ar dar buvo 2000 žmonių praėjo iš mokyklą? Per sausio 14 bus 4 metai. Būtent iš mokyklos kursų 3 mėnesių. Taip, ok, pažiūrėsiu komentarų. Moterį dar kažką pasakyti. Nu, čia Ingrida sako, barakudų terminą sugalvoja vyrai. Ai, nu, neaišku, žinok, Ingrida, nu, žinokit, ir moteris sugalvot gali. Nesakau, aš jau taip, nu, atsakiau. Moteris, kurios vietu to, kad nuėti pas barakudą, nu, taip sakykime, jo, atisakyt, o brangioji, o tu gali man duoti, nu, pamokas, mokamos, nemokas, patar. Aš irgi noriu, kad man vyras davanuotų viską, ką tau. Ką, kokia aš turiu būti? Ką, kokias savybės aš turiu? Turėti savyje. Suprantat, vat, vat kaip turėtų būti žmogus, vat kokiu žmogum reikia būti, kuris sako, padėk man tap geresniu. O mums taip, kaip pakritikavo, oi, į save pažiūrėk, tai kal, nu, kritika tai yra parodo tavo kažkas blogasias savybės. Tik brangioji, nu, tu savęs negerbi. Ką negerbi, tai aš tai ne prieš, bet vyras, žinai, mane, palauk, kodėl tu giniesi? Tau nori padėti, kaip ir aš dabar, vat, gerai jūs nesiginat. Bet kiti būna, o, Evgenijau, čia žinai, po kokiu jūs ginotės, ašgi jūsų pusė, draugai, aš tai jūsų pusė. Aš noriu, kad jūs nusuprastume, ką aš, ir pradėsit kurti ant tai svajonių gyvenimą, aš tai nesuprantu, kas yra svajonių gyvenimas, kai kiti susikur savo svajonių gyvenimą. Kas tai yra? Taip, tai yra daiktai? Tai yra kas statusas? Kas tai yra? Vat man aišku, tikslai, ne? Siekti svajonę, siekti. Ja? Kaip jie gauti, tai nesvajonių, tai yra planas, ja? Pavyzdžiui, sudėlioti, tai yra planas. Bet planas ne vienas žmogų nepadarė laimingų. Suprantat, nepadarė. tai čia toks, nu, gal reikėtų pravesti, gal rytoj ketvirtadienį. Kas yra laimė? Nu, kaip jums tema rytoj? Rytoj pas mus dvasingumas, ezoterika, visos temos. Kaip jums tema bus? Kas yra laimė? Gerai? Komanda man, užrašykit laidą, padarykit rytoj 8 vakaro. Jeigu neįskrisiu į Milaną, nes su ketvirtadienį žiūriu ezoteriką, ten tas dvasingumas vis nesigaunamas kažkaip su tom. Nes lėktuvas ten penktą ir kada, nežinau, vakare. Žiūrėsim. Ok, jo, vyrai barakudinai. Alfonsai yra vyrai, irgi. Taip pat, turbūt, nežinau, yra. Neringa užduoda tokį realų klausimą. Kai bus pensinis, jeigu amžius moters ir nebus vyro šalia, tai kuo tada gyventi? Jeigu visą laiką laukti pinigų iš vyro. Pirmas dalykas, nereikia laukti, reikia būti tokia, kad jis sakytų, ką tau padaryti dėl tavęs. Ar tu nori dar kažką ir taip toliau. Turiu, kad moteris kūrė irgi savo, nu, sakykime, jo tokį gyvenimą, tą aplinką irgi jinai kūrė. Ir jinai stato savai tam tikrą vietą tam gyvenime. Jo toks yra modeliavimas, yra visokių psichologinių tokių triukių, nors tai labai pavojingi konsteliacijos vadinasi, tai yra apsėdimas realiai. Tu negali pastatyti save kitą vietą, tai blogas labai darbas, tai yra psichika Tai yra apsėdimas. Žinoma, tai jeigu aš einu į to žmogaus vietą, tai kaip čia, aš jį apsėdu? Ar jis mane apsėda? Negalima taip. Bet esminis dalykas, tu turi gyvenimą. Kokią vietą užima vyras mano gyvenimą? Kokią vietą užima vaikai? Būna taip, kad vaikai kai vyras. Arba aš kai vyras vaikam. Tai yra,
Vat tas yra, bet jis kol kas čia, mano sprendimuose, jo, mano polgiuose. Todėl reikia Neringą ir suprasti, nu gerai, prie ko čia pensinis amžius, ne pensinis, koks skirtumas. Taip gerai, nu ne 16 metų laksyti su berniukais, bet tai jeigu vyresnio amžiaus moteris, ne 60-70 metų, tai nu, kitokie santykiai su tavo vyru, tai pokalbė, arbatos, tai ne kasdien ryto iki vakaro bėgioti rudeniniais lapais, ten, nežinau, parkuose. Kažkoks atėjo, paremontavo, padėjo, kažką, nu kitokie santykiai, tai yra kitokia santykių evoliucija, kitoks laiptukas. Tai normalu, kodėl kiti bijotų senatvės, tai reikia bijoti, reikia suprasti, kad tai evoliucionuoja į kitokią lygmens santykių, kur jums mažiau reikia sekso, mažiau reikia aistros, jums daugiau reikia tokias ramybės, jums daugiau reikia džiaugsmo per jūsų kažkokias tai pasiekimus galbūt, kitokią komunikaciją, kitokias įdomybės, jūs jau neskubat, jo, jūs jau nu, kitaip viską mato, tai yra kitokio lygio nu, lygmens santykiai, vaiko vienokie, paauglio kitokio, tai yra normalu, mes nemokam evoliucionuoti. Mes ant senatvės ten norim būti jauni, kai jauni mes kaip seni, jo, laukiam pensijas, dirbam, kaupiam, nu, kažkoks brėdas, niekada negyvenam čia ir dabar, nu, reikia pripažinti tai. Todėl čia toks vyra Alfonsa, jo, dėta rašo, tu nepadarysi, nepadarysi iš kvailo vyro milijonierius, kad ir nežinau, ką darytum. Nu, čia toks, ne visiems dotai rašo, ne visiems yra iš gamtos, nu, čia pirmas dalykas, čia toks kaip ir, jo, gerai. Suprantat, koks dalykas įdomus. Iš dalies, taip, mes esam kokie esame, mes atėjome kažkokio tikslų čia, iš tikrųjų mes turim kažkokią tai gyvenimo kelią. Kažkas, tas, kas netikė, tarkim, ten ezoterika, reinkarnacijom dievų, tokia kaip Jacques Fresco, kurį aš gerbiu ir žiūriu iki šiol, jis sako, kad mūsų formuo aplinka ir daugiau be to nieko nėra, bet per daug labai yra mistikos ir to, kaip mes skiriamės, nes nuo kito, nors galbūt gyvenom įdėtišką aplinkoje, nors aš galėtų argumentuoti, kad, nu, ne, va, tu tuo metu gal žiūrėjai tėlika, o ten tavo dvynis brolis tuo metu ten buvo kieme ir ten, aleluja, kas mums atsitiko, jis įgando, nežinau, voro ir va ten susiformavo. Okei, okay, ne, tai realu, gali tai būti. Bet odėta yra ir visi. Principinis dalykas ir yra supras prigimti. Kad vyras milijonierius turi būti, kas jums pasakė. Aš niekada nesakiau, kad turi būti visi vyrai milijonieriai. Aš imu tik kaip pavyzdį. Vyrų prigimtis vieno gali būti auginti, turėti nuostabų ūkį. Nu, aišku, dabar irgi milijonierius bus. Nu gerai, okei, okay, bet nu tarkim, nu nežinau kažką. Nu gerai, būti sodininku, būti skulptorium, būti dailydė. Pratai, dailydė, kai specialistas, vyras, jo prigimtis, jis kaifos, jis dainos dainas, jis moterį ten išdroš iš medžio kažką gražono stabus. Jeigu jis suras irgi pagal prigimtį, atitinka atėjo moterį. Bet jeigu jis moteris neklausys savo norų į to masto, sakys, man reikia kuklaus, padaraus vyro, dailydė, vat geras, tinkamas, o jinai nori keliauti po pasaulį ir matyti jį pas jos konfliktas. Nes jo prigimtis eina prie jos prigimtį ir jie nesueina, nes jie netokie. Jie nenori keliauti, jie nori važiuoti, jinai susiformuota, jinai sėdi, jinai stubri, jinai ten tokia, jinai tokia. Arba atvirkščiai vyras toks, nu, stabilus, va, kur problema. O mes galvojame, kad reikia pakeisti prigimti, reikia pakeisti ir kiti taip laužo, aplinka taip laužo kitus, kad net pakeitė orientaciją. Suprantat? Kad prisitaikyt prie tos kitos aplinkos, nes kitaip tu nesugebi, reikia tap gėjim, ar ten kom nors dar, kad tu, nes kitaip tu negali prie jos prisiderinti, nes tavo prigimčiai prieštarauja. O reikia iš ją išprigimti. Suprasti ją, bet niekam neįdomu mūsų prigimties. Mokykloje vienodai, zubrint vienodai, visi lygus, visi patriotai idiotai ir visi ten kokie nors sąlyje atsakingi. Visi, viskas. Ir mes tada pradedame matoti, a, visi, tai reiškia, visi vyrai turi būti milijonieriai. Nu, šiam pasauliu, aišku, gali būti visi, bet čia imam kitaip, ne? Ne, dailydė, meistras koks nors, laikrodininkas, jis kaifuoja, jis ten kaip, o, dar vienas mechanizmas koks įdomus, dabar elektroniniai laikrodžiai, jis kaifuoja, auga, jėga, ir jeigu jis gaus moterį, kuri nori jachtų ir salų nuosavų, nu, kas bus? Prandat? Dabar aišku, jūs gali irgi ten, aš kaip sakau, ir specialistas gali uždirbti milijoną, bet mes, nu, jūs mane supratot, ką aš turiu menį. Tikrai supratot. Taip jis gali laikrodį remontuoti
Karalienė Elžbieta, ten Anglijos kokios, ne, ten Didžiosios Britanijos, gali ir ten gauti 100 000 svarų. Gali, bet čiagi ne tas pavyzdys, čia pavyzdys paprastas. Ir atviršiai, moteris Sisly, Rami, namai šeimo, vyras ten verslininkas, milijardierius, taip toliau. Ir jis paskui gal, kaip, kenčiu, būk namie, negaliu, pyksta, pavydį, bando jį blokuoti, bando varžyti ir pamailužės. Jo, ir taip toliau, pas ją koks nors ramus, tas baseino tvarkytojas, ne, va čia ir yra esmė, ar kaip ten tas būna valytojas kažkoks, jo. Tai va, suprant, tai va tai yra principinis dalykas, ko mes negalim pripažinti, va čia yra tas prieimimas kaip yra, kaip sakykime, religinis susitaikymas, todėl iš kvailio nereikia daryti, jeigu jis ne milijonierius, jis nėra kvailys, jis nėra kvailys, jis tiesiog, jo prigimtis nėra skirta tam, kaip ir milijonierius, jis nemoka būti dailydė. Ir kartais būna, tu nieko, kaip Steve Jobsą kritikavo. Tu sako, nieko nemoki, nei programuoti, nei dizaineris, nei nieko tu nemoki. Bet sako, aš Apple pastačiau. Suprantat? Ir jeigu jį varžyto, o tėvai, viską leido tėvai. Moteris nevaržė, nu negalėjo sužudyti sielos, jisgi ten vedė, man atrodo, ten, nežinau, kelių ten metų, ten vieni metai draugavo ten ar kažkas. Nu žodžiu, ten vedė, dėl nes jau sakė, visios skirsimės ten. Na, ant kiek jisai turėjo tos jėgos pasipriešinimo viskam tam. Todėl jisai Steve Jobsas ir mes naudojamės jo produktais ir ačiū, kad jis buvo ir taip toliau. Tai va todėl va čia aš va ir bandau paaiškinti va esmę. O toliau jūs kaip matot esmę, jūs gaunat tą jėgą tokią, tą suvokimą, ką ašgi ką mokinu jūs, tai ir išmokinti mąstyti, matyti, suprasti, žinoti ką aš. Mokytoja užduotis perduoti viską, ką jis turi savyje mokiniams. Nu, aš tokių mokytojų nežinau, jie kažkaip ne taip daro galbūt, bet aš siekiu perduoti viską, ką žinau. Nu, aš manau, kad tai yra mano prigimtis tokia, jo, perduoti viską, ką žinau. Kiekvienas iš jūsų irgi tėvai, vaikam, jo, tai irgi normalu. Tai yra irgi, aš neišradėjęs šio to dalyko. Tai prigimtis tokia. Tai va todėl, ką aš pasakoju, tai bazė, pamatas suprasti, o po tu jau. Taip, okei. O jeigu neturi noro, nėra žmonių be noro. Jo, būtų mirus tada, Ilona. Būtų mirus. Todėl, kad tiesiog mes nepripažįstam savo ir taip toliau. Bijom patikėti, bijom pabandyti. Arba dar nematėm to, kas yra pasaulyje, kiek ten gražu, kiek fain. Nu, kaip galima nenorėti? Pavyzdžiui, Ilona, užduosiu klausimą. Matėjai gyvai, kaip laukia banginiai vandeninė? O kaip nardo delfinai? Gamtoje. O plaukiai kad nors su vežliais, jūriniais vežliais dideliais. O buvai, pavyzdžiui, Bali, pavyzdžiui, bežionių miške, kur 600 bežionių vaikšto laisvai, o tai pamatyti taip. O matėk gyvus dramblius džiunglėse. Negi nesinori pamatyti tai. O pavyzdžiui, Maldyvuose būna naktis, kada planktonas šviečia fluorescentiškai ir tiesiog visa jūra šviečia. Argi nebūtų įdomu tai pamatyti? Tai ir yra norai, Lona. Visi kiti, tai yra norai. Bet kad jūs įgyvendinti, reikia labai daug padaryti, atnešti naudos pasauliui. Nu, šiuo metu pinigų galbūt, ar ten dar pažinčių, arba draugų susiras, bet reikėtų daug labai padaryti. Todėl klausimas, nieko mes norim. Mes visi turim norų, bet mes nenorim daryti. O, matau čia. Gerai, šeimos irgi pas mus mokinasi. Būtinai praneškit, šeimą mes visada pritaikom labai visokias geresnės sąlygas. Papasakos mano komanda. Taip, ok. O, liksim be dovanų kalėdinių, bet būsim apsišvietusios. Manau, kad žinokit, ir dovanų bus, ir apsišvietimas irgi. Šviesa tai svarbiausia. Taip, gerai. Ok. Nu va, Ginta, sako, įsigijo finansinį rinkinį mokymų, sako, ryte žiūri, bomba, energijos visai dienai, tai. Nu, žinot, aš jau kaip duodu, tai duodu, nes, nu, jūs matot, kad aš darau tai, kas mane veža. Jūs supranot, jeigu man nusibos čia, aš nedarysiu, aš nesidėsiu. Oi, vėl ant tie klausimai, nu, tai va, nu, draugai, nu, visko būna, nu, ką, nu, tai nieko nepadarysi, reiks susitaikyti. Nu, dabar sunkus periodas, žinot, ekonomika yra sudėtinga, stagnacija, žinot. Atlyginimai auga pabiškiai, bet žinot, nu ką, tokia ekonominė, žinot, ta vis tiek bendraus bendras produktas auga palėtų, bet perspektyvos yra geros.
Ar užsikraunate energiją? Taip, ok. Inga rašo, geras klausimas. Kodėl vyras vis knysia protą, tu nedirbk, aš pinigus uždirbsiu. Aš sakau, aš dirbu savo malonumui. Inga, jisai nori dominuoti. Suprantat, vyras nori laimėti moterį, jis vyras nori laimėti visur. Jis nori dominuoti, jis nori, kad jam priklausytų. Ir jis ardys, jis pyks, ten bus agresyvus, kol jis nebus tikras, kad jam priklauso. Ir reiškia, jis nori čia dominuoti. Čia aišku yra ir pavojus. Nes kadangi vyras nori kontroliuoti, jis paskui gali to manipuliuoti. A, ką, aiškink man čia, aš čia moku už viską. Todėl Inga matyt moteriškai jaučia tai gerai ir neišeina iš darbo ir pati išdirba ir gerai daro. Nes vyras matyt, ne dėl to, kad jis, nu, sako, nerealiai tau reikia pasisėti, tu būsi geržesnė, tu būsi laimingesnė, ten taip toliau. Jis matyt, nu, iš tikrųjų nori vat, daugiau pajusti kontrolės. Taigi ne visada tas dominavimas yra pozityvus. Kaip ten tėvai, ne, parodyk telefoną, su kuo rašaisi, kur buvai, nu grįžk aštuntą, nu ataskaitą, su kuo kalbėjai. Tai blogasis dominavimas, blogoji kontrolė, ja, suprantat. Ok, gerai. Audris jau rašo, kad pagaliau, taip, pas mus šiandien startuoja versas ABC. Jo, žiūrėkite, 2 mėnesius, tiesiog bus labai aišku, tiesiog labai aišku bus viskas apie verslą, pinigus. Taigi, gerai, moteris. Kaip minėjau, čia iš tikrųjų tas yra labai svarbus dalykas ir manau, kad tam pirmam etapė, kaip apie vyrus kalbėjau ir kad kas vyrų yra pliusas, aš dar prasėsiu, pakartoti, jo, yra rusiškai labai. Pavtarinė matiučenė, tarškės, nu, kartojimas yra motina mokymo, nu, taip sakykime, išverst. Todėl vyrų dominuoti, kontroliuoti, valdyti, sakykime, rizikuoti, taip toliau, atsakomybės prisimti, jo, moterį tai žaloja. Bet jie žaloja atviršiai, nerizikuoti, ramiai būti, ne, neprisimti daug atsakomybės, būti laiminga, rūpintis tik savimi, nu, savimi vaikai, o vyras visais, taip toliau. Tai yra kompensacija. Pereiti, jeigu prie moters, jos tokias esminės dalykus, tai yra mokintis daug priimti. Tai yra daug priimti, tai yra praleisti pro save, kad ateina ten restoranai, sako, o, super, man šitą šampaną, man čia tata, ir jinai jaučiasi, kad tai yra normas, standartas. Jeigu tik tai, o, dieve, a, turiu, vaikščiokit, testokit. Nebus taip iškart, kad jūs sugalvojot, nes, nu gerai, čia teks matyti pasakyti. Yra tai, ką jūs manot, ir vyrai irgi taip pat, čia nesvarbu žmogus, mano jisai apie save, tai netiesa. Yra, ką mano apie jūs, tai irgi netiesa. Kur tiesa? A, ne? Geras klausimas, ne? Bet dar kartą. Ką jūs galvojate apie save, netiesa, jūs klystat. Ką galvoja kiti apie jūs, jie klysta, tai netiesa. Kas yra tiesa? Faktai kaip yra. Todėl bet koks, aš sutikęs daug moterių, kurios, aš nesakysiu, blogos, man nėra blogų žmonių, jo? Bet sako, oi, aš tiek daug verta. Sako, tu verta tiek, kiek tu turi. Tai ką, aš tiek mažai verta. Taip, tai faktas. Bet kai tu supranti šitą, tu žinai, nuo ko pradėti. Bet kai tu gyveni iliuzijose ir prisigalvoji savo, arba kai vyras, mane neįvertina, aš gaunu kapeikas, tu gauni tiek, kiek tu vertas. Ta totali priimimas atsakomybės. Tu kaip, tai čia, tai ką man, o čia ir klausimas. Prant, kaip man, sako, parašė kažkoks psichologas ir sako, Evgenijau, aš čia du aukštosius, aš čia baigiau tą ir čia 20 eurų į mūsų valandą, tu įmi ten, kiek tada buvo kaina, 250, o aš, a, ir jis ten mane kaltina, kažką rašo ir galvoju, tu paklaus žmogau man, ką man padaryti, ką man tokio duoti žmonėm, kad pas tave būtų ir reikėtų susirašyti ir dar laukti, kada tu galėsi priimti. Tu tai nepaklausė. Nes jis nori pripažinti fakto, kad jis yra tokioje vat, gyvena lygyje, kaip pas jį nėra eilė žmonių ir pas jį 20 eurų konsultacija. Nes jis tiek duoda ir tam lygyje, kuris yra, ne dėl to, o ką jis mano apie save, kad jis fainas, tai yra tik nuomonė. Todėl reikia pripažinti faktą. Ir dabar ką su to faktu, su ta realybė, kaip yra. Jeigu mane veda į McDonald's valgyti, tai aš tiek verta. Jeigu su manim sutinka tik moteris, kuri, nu, atsiprašau, šluba be akies ir plika, susitikti į pasimatymą nai, tai aš tiek vertas. Aš tiek vertas. O ne, kad manęs neįvertina pasikėlusi. Kokia pasikėlusi? Tai tu jiems nešneka, nes tu lochas. Faktas. Jis sakė, ok, aš lochas, trečios pakopas koks nors. Kaip tapti mažesnį lochą ar didesnį nelochą? Net,
Ne, ir tu galvoji, okei, okay, ko reikia tam? Ai, galima sakyti, jos visos tokios, jums tik to reikia, ko reikia? A ko jums reikia, vyrai? Ko reikia? Supratimo. Čia tokia tema platinė, nenoriu šiandien lėsti jos, bet supratimo, palaikymo, ar tikrai, kas su jumis negerai? Man nereikia palaikymo. Man nereikia supratimo. Man nereikia. Kam? Man užtenka, ką aš turiu savyje. Aš to neužgažiu. Ko gerai reikia vyrui tada? Ko vyrai jums reikia? A? A? Ko reikia vyrai jums iš moterų? Baisu prisipažinti? O man nebaisu. Tai ne apie tai, kas pagalvojat. Man reikia, kad mane atlaikytų. Tiesiog atlaikytų ir atsilaikytų būti šalia. Tai yra toks sunkus darbas. Visioms jums brangiosios irgi labai sunkus. Nes vyras, kaip bebūtų, jis eina ten, kur jis eina. Jeigu jis neina klaus pas jūs patarimo, oi, nežinau, ką daryti čia. Tu vyras, tu eik ir spręs. Ko tu čia mane klausinėjai? Taip pat nelįsk pas mane, kai aš ten darau valgyti. O čia druskytės, eik iš čia. Eik iš čia. Suprantat? Va čia yra ratas. Konkretus išdalinimas visko. Nu, aš tai primityvinu, dėvė mano, aišku, žinot, tarakonai vėl. Tai ką aš vyrėja, tai aš šlovėja. Tikiuosi, jis patingesni visi. Suprant, va čia reikia pripažinti. Tai mums sako, oi, mums iš vyro, kaip sako, man būna moteris, nesako, oi, vyram tik sekso reikia. Tai sako, jeigu tu daugiau nieko negali duoti. Aš taip patrolinu. Moteris susimasto. Tai vėlgi ne toks klausimas įdomus. Tai va, todėl, nu, čia toks. Todėl moteris brangiusius. Brangus vyrai. Niekada tai nesakiau įdomu. Niekada nesakiau įdomu skamba. Nu, skaitau, ne. Brangus žmonės. Jo, taip. Vyrai, viniokit. Arkit. Darykit. Nekreipkite dėmesį į nieką. Neįkit pataikaut moterim. Neįkit ten reikia suprasti. Eikit, jums reikia keis pasaulį, jums reikia įtakoti jį, jums reikia padaryti gražesnių, saugesnių savo vaikam, savo šeimai. Jums reikia padėti kitiems žmonėms. Tai jūsų vaikai, visas pasaulis, viso pasaulio žmonės yra jūsų vaikai, jūs turite rūpintis jais. Už nugaros pas jūs jūsų šeima. Moteris, neknyskit proto, pirmiausia savo, po to kitiem. Rūpinkite savimi, jums galima rūpintis tik savimi. Vyru uždrausta. Moterim tik tai savimi. Ką čia man dar gero? O man didesnė būtų. O man didesnės mašinos. O man gražesnės. O man kabrėlėtų. O mano vaikam tuo. O mano taip, nes tai jūs esate namai, jūs esate žemė. Jūs turite galvoti tik apie save. Vyras turi galvoti apie kitus. Tada viskas yra kompleksė. Tada vienas galvoja apie kitą, kitas galvoja apie save ir visi patenkinti. Bet jeigu vyras galvoja apie save, moteris galvoja apie save, visi bando manipuliuoti, veimainiauti. Visi bando kažkaip susiderinti, visi bando daryti tą patį, abu uždirba pinigus, abu gamina valgyti arba tvarko namus, tai ne namai sutvarkyti, jei pinigų bus daug. Tik įvaizdu. Todėl niekas nesako, nu dėvės sekmadienį paruoš kartu pietus ar vakarienį ar pusryčius į lovą ar taip toliau, nors nesu nešęs nei kartų gyvenime, nei kavos, nei pusryčių. Gal kada nunešė, bet nesu nešęs ir niekada negirdėjau nei žodžio, kad galėtum. Nu, matyt, vis tik tai atsirinkdavo modelis kažkiek gal kitaip, nežinau, gal taip, bet neliūdžiu dėl to, nedidžiuojuosi, nes pagaliau vis daugiau suprantu, kad teisingai suprantu. Todėl, būkit savimi, grįžkit dabar, pakalbėkit, apkalbėkit šitą video, pakalbėkit iš kitokio rakurso, nemeskit nuo ryto dabar bus taip. Negali to, nes yra vis tik ta karma, yra tas palikimas, kurį jūs turite. Tas, kas naujus santykius pradės, jums lengviau, bus labai sunku, nes kiti žmonės netokie. Jie netokie kaip jūs. Jums labai reikės daug metų investuoti, kad jūs vienas kitą suprastumėt. Kalbėti ir kalbėti, dieną naktį kalbėti, nenutilėti nei vieno dalyko, nei vieno piktuko, nepalikti nieko, įsiaiškinti viską, susitarti, kaip jūs eisite per gyvenimą. Bet to nieko nebus. Bus kančias, skausmas, žiūrėsit į šoną, įsiskirsit vėl iš naujo. Ir iš naujo beje taip pat negeriau. Todėl išlikit savimi, auginkit savo prigimtį, nebijokite būti savimi, nes visada laimėsite. Jeigu jūs būsite savimi, jūs visada laimėsite. Jeigu vyras yra 100% vyras, jis negali pralaimėti. Jeigu moteris yra 100% moteris ir jis auga, progresuoja kaip moteris,
jinai negali pralaimėti. Jie nepadės nei karjera, nei pinigai, nei ten penki vaikai. Nepadės būti moterim. Bet dėka moteriškumo, dėka supratimo savo prigimties, jinai viso to turės ir dar daugiau. Taip pat ir vyras. Įsiteikimas, prisitaikėliškumas, bandymas būti partneriu ir taip toliau, tai yra grįvimas savęs kaip vyro. Mes vyrai turim daug ką veikti. Mes turim daug veikti, mes turim dirbti nuo ryto iki vakaro. Tai mūsų prigimtis. Mes neturim sėdėti ir skusis, mes neturim gulinėti ir ieškoti savęs, mes neturim filosofuoti arba vaikščioti miške, žiūrėti paukščiukus. Tai moteris tegul vaikšto ir mums gražu bus žiūrėti tai. Tegul vaikšto su mūsų vaikais, tegul vaikšto mūsų nupirktais kailiniais ir važiuoja su saugia nauja mašina į tą parką ir tegul vaikšto ir džiaugiasi. Grįžta namo, parsineša gerą nuotaiką, gerą emociją, grožį, grįžti, apsikabina, pabučiuoja, pasirūpina. Ir mes toliau einame į kovą. Vat šitą galiu palinkėti visiems. Nežinau, daugiau neturiu ką pasakyti. Ačiū, kad buvote. Ačiū, kad atkentėjote, išlaikėte, tikiuosi, neprailgo laikas. Pasinaudokite iš mokyklos pasiūlymų. Atsiveskite draugą, mokat pusę kainos. Nu ir mes pasimatysime, kaip visada, tuo pačiu laiku, arba kitą trečiadienį, arba rytoj bus laida apie dvasingumą, ezoteriką, asmenybės mastas, savijugdą. Ačiū visiems. Ačiū vyrai ir moteris. Buvo smagu. Iki.